Labiausiai bijojau turbūt plaukimo, nes treniruočių neturėjau daug to klausimų. Tai šitas buvo baisiausia, bet po to taip, dar viena dalyka, renginio organizatoriai patikino, kad upė neša pati, tai va čia buvo geriausia naujiena turbūt dienos. Greičiausiai nežinau, kai išlipau iš vandens, kai pasiėmiau dviratį, jau buvo linksma. Dviračio trasa buvo gera, tai smagu buvo tikrai. Pirmą kilometrą taip, bet po to atsigavo kojas ir buvo smagu. Norėjau užsiplėšt, bet taip nesigavo, į kalnelį. Per pievas tokias grubiai tariant, tai dėl to. Nu, kojas atrodo pilnas, tikrai labai pilnas, toks jausmas, kad užsidėjęs kokius varmenų ant kojų ir lėki. 4 dienos iki sekančio triatlono, kada pildysi registraciją? Tai grįžęs. Žiauriai faina, žiauriai reikėjo stipriau pasiruošti ir kažkaip, kur aš papuoliu. Buvo panika dėl to, kad negauti iš kojos ir iš alkūnės. Bet dugnų paropėt išėjo. Dviratį patiko minti, biškį atmušo bėgime, tai mano stikė praktiškai, nes aš dažniausiai bėgu ir medituoju ir mėgau jos tuo, tai ten galėjau atsigrėti. Kuo esi labiausiai patenkintas? Dalyvavimu, tiesą pasakius, čia ir išbandymu šitos rungties.